Labas rytas, žiūrovai. Važiuoju vėl. Dakaras tęsiasi. Padariau pirmą išsikrovimą. Kasle Ford'e. Važiuoju Wakefield'e tokį. Šiandien force major, kaip sako rusai, laukia. Atsiprašau. Ne kažką mėgoju, blemba. Sustoju prie tokio iš Makedonijos. Galvoju, nes M raidė buvo. Su šituo buvo, jis iš lietuvinė priekaba, burzgė visą naktį. Išvažiavo žmogus apie... Ne visą naktį, iš tikrųjų ne tai buvo. Sustoju prie to, jis iš Makedonijos, išvažiavusi gal 9:30, aš dar nemėgau, nenorėjau miego. Jis išvažiavo, už pusvalandžio atvažiavo anglas. Tai to karo čia burzgė ten visą naktį. Tas išvažiavo 6:30, galvo dar kokią valandą pamėgosi normaliai. Iš 5 minučių kitą fūrą atvažiuoja. Anglas. Tai jau aš jį palikau, ten mėgojo žmogus, naktinę pamainą atvaręs. Tai va, tokie piragi, kaip rusai sako. O aš važiuoju tolyn. Iš keli šiandien padirbėti. Žia. Sheffield'e dabar. Čia miestas. Tokios situacijos tai biški veikia. Ką su jais dary?
traukinių stotis. Lyg gražus pastatas. Dar vieną. Važiuojam mes dabar iš Sheffieldo į Rotherham. Katedra, nežinau, nesimato tiesiai prieš saulę. Thank you.
grįžtame iš kur atvažiavom, traukinių stotis priekyje. Vat kas gražu patiko biškį, tai toks, ten tokia siena yra. Jis kaip fontanas eina. Ta prasme, bėga vanduo. Ir per šitą cinkuotą skardą, nežinau, čia neskarda gal. Skarda cinkuota. Bėga vanduo, nu į pusę daugiau to vandens, beveik per visą šitą. Gražiai atrodo. O čia va tik pabaigoj biškį metas, šitoj pusė. Čia, nežinau, fontanas, ne fontanas buvo. Tai va, gerai, važiuojam, užtenka čia reklamuotis. Nu va, dar vieną išsikraviau. Rotterhamas. Čia ne visai Rotterhamas, čia kažkur prie krašto Rotterhamas. Buvau biškį važiavęs, bet fabrikėlis nemažas čia yra. Nežinau, kai čia lieja, raugė ar garina. Čia dar. Žiūrėjom toliai mes dabar. Focerbė kažkaip vadinas. Nu čia pavadinimas tai geras, langas purvinas vėl. Persiprašau dar kartą. Mushroom Roundabout vadinas. Nu nežinau, nu Lietuvoj turbūt niekaip tokių pavadinimų neįdėtum. Kodėl vadinas grybo žiedas, aš nežinau. Nu, važiuojam kolektyvės. Gražu, nu. Grybo žiedas. Dėl to grybas ir gaunas, kad nedaug mašinų pravažiuoja šitą žiedą. Atvažiavau į kaimuką Foterbei, nežinau kaip čia tarės tiksliai. Tuoj bus išsikrovimas man. Kažkaip iš tolė krito bažnyčios stogas. Tolia grimis, bet čia. Gražas įėjimai. Kauna tai viškia taip žiūri išsigandęs. Gal per metus vieną fūrą tai pravažiuoja. Tai šiais metais gal pirmą kartą mato. Važiavau kaimuką, tuoj man čia išsikrovimas, už 500 metrų. You have reached your destination. Reach. Čia yra toks, nežinau, rašo Staters Hall. Čia tarės kažkokia pilis lyg yra, nežinau, tuoj privažiuosim. Toks bažnytkaimis. Jeigu matysis.
katedra, gal nežinau, bažnyčia kažkokia. O čia tai kaip tipo pilis, ne? Pastatą. O aš skrendu tolyn. Dar vienas etapas laukia. Ką, jau turim nuotykį šiandien. Nieko čia nebuvo. Tam į galą, į buferį dulkės tik tais nubrauktos matos. Ką žinau. Gal jiem taip reikia. O mes važiuojam toliau. Dar šiandien spėsiu dar vieną Dakarą checkpointą atžymėti. Ir bus šiandien, turėtų būti šiandien Dakaro pirmą vietą. Va. Kur Nottingham oro uostas yra. Man atrodo, tai vadinas. Ten kažkur, kur tie terminalai. Žinau. Nu ką, kolegas. Baigiau šiandien Dakarą. Aš laimėjau. Pirmą vietą man šiandien. Liko vienas išsikrovimas. Ir turėčiau be 5 minučių grįžti. Į bazę savo, rytoj. Išsikrovimas 9 valandą, tai va iki 8:30 galėsiu miegoti, nes iki išsikrovimo man važiuot, gal nežinau, 10 minučių tebūnė, nei tiek nebus. Nelabai dėkinga vieta permiegoti, bet nebuvo kur dėtis jau šiandien. Tai va, pasisekė geriau negu galvojo, kad pasiseks. Nu, šitaip norėjo, kad išeitų, bet išėjo gerai, labai gerai. Tai grįna vairavimo iki bazės liko 3,5 valandas. Nu tai uždėkim kamščius Birmingemą. Aš galvoju, kad valandas užteks man per Birmingemą pravažiuoti. Tai va. Tokia mano sudėstinė šiandien. Einu valgyt kažką vakarieniai, laukia šalta ir gaidys. Ačiū uždėmesi, iki rytojus, čiau.